Sveiki, komisarė. Malonu, kad Labadiena. sutikot pasikalbėti. Tai jūsų pristatyti nereikia, bet aš pabandysiu trupučiuką prisistatyti, nes tikrai mūsų bendruomenė ne visi gal mane pažįsta, bet jau tikiuosi, kad ne visi dar pažįsta, bet gal kažkaip ateityje ir pažinos daugiau. Tai esu psichologė Roberta Petkevičiūtė ir dirbu policijos departamente jau dabar beveik 2 metai. Tai kilo idėja, artėjant psichikos sveikatos dienai, su jumis kartu pasikalbėjus, kad verta yra, na, tokiam paprastam pokalbiui žmogiškam pasikviesti ir pasikalbėti, tai kaip atrodo ta psichikos sveikata policijos bendruomeniai. Ir kadangi psichikos sveikatos dieną mes švenčiamės, taip sako, minim, švenčiam, jinai yra svarbi tam, kad mes galėtumėm padėti žmonėm arčiau pamatyti, kas yra labai svarbu, kad tai yra irgi lygiai taip pat sveikatos dalis, kad jinai yra neatskiriama. Ir būtent nuo 92 metų spalio 10 yra šita diena. Tai labai aš dėkinga su, kad jūs sutikot su manim pasikalbėti. Ir na, tokia atvira diskusija galbūt net palikti ir mūsų bendruomeniai. Tai mano pirmas klausimas būtų toks nuo manęs pačios, tai kaip jūs pats suprantat, kas yra ta psichikos sveikata? Na, turbūt pradėkime nuo to, kad Lietuvos policija, žmonės tarnaujantis Lietuvos policijoje yra tikrai visuomenės dalis ir kaip ir visa visuomenė serga įvairiomis lygomis, tiesioginė ir perkeltinė prasme, ir tas vyksta ir su policijos pareigūnais. Ir na, policijos pareigūno darbas galbūt ypatingas yra tuom, kad mes neretai jaučiame kito žmogaus skausmą. Kad mes išgyvename už kitą žmogų, nes natūralu, kad ta emocija, kai tu atvyksti į įvykio vietą, kai tu priimi žmogaus informaciją, tai yra labai žmogiška, kad tu į tai reaguoji žmogiškai, žmoniškai. Ir na, iš tikrųjų mes esame tokie padidinto pavojaus žmonės, kad ir su mumis gali nutikti tam tikros bėdos, kurios nutinka dėja ir mūsų visuomeniai. Tai kaip aš suprantu psichikos ligas, psichikos sutrikimus, tai tam tikra reakcija, mūsų elgesys, klausimas, kiek jisai adekvatus, kaip mes reaguojame į tai, ką matome, tai kaip vertiname, kas vyksta aplinkui mus. Ir labai sunku turbūt pačiam žmogui pripažinti, kad aš nebe taip adekvačiai reaguoju tai, kas vyksta su manimi ar šalia manęs. Ir dėja neretai ir mūsų bendruomenės žmonės linkia tai bandyti tušuoti, slėpti. Ir čia šioje vietoje turbūt svarbiausia yra artimo, kalbu apie šeimą, apie giminę, bet lygiai taip pat svarbi ir bendradarbio reakcija, savotiška stebėsena. Ir tam tikro signalo siuntimo, kad psichikos sutrikimas tai yra tokia pat liga, kaip ir visos kitos, kuomet mes sirgdami vartojam vaistus, kreipiamės pagalbo, tai turbūt čia labai yra svarbu, kad mes reaguodami į, kad su žmogum kažkas ne taip, mes nebijotumėm apie tai jam ir pasakyti, jam, jo vadovui, kad būtų savo laikį imtasi veiksmų ir kad nebūtų sniego gniūžtės principo, kad mes nematome, mes tylime, nesignalizuojame ir tada tikrai žmogus susidurs su žymiai rimtesnėmis problemomis, galbūt ir negrįžtamomis. Mhm. Toks labai geras akcentas, ar ne, kad mes galim patys irgi stebėti aplinką, pamatyti, o kas vyksta šalia mano kolegos, kas jo gyvenime yra ir kad irgi yra labai susiję ir su ta, ne tik tai, kad jisai galbūt fiziškai kenčia, bet jisai lygiai taip pat gali kentėti psichologiškai ir turėti tam tikrų tikrai sunkumų susidurti su tuo ir nežinoti, kur kreiptis pagalbos, kad visada galim kartu ieškoti to ir policijos bendruomenė turėdama to tokį tikrai sutelktumą labai dažnai, tokį mes patys, vat, tiek, kiek jau man ar netenka irgi ir dirbti kartu su kolegomis, kad yra tas šeimos kontekstas, ir toks vadina, kad mes esam viena šeima ir tai yra be galo gražu, nes reiškia šeimos nariai vienas kitų rūpinasi. Ir manau, kad jau šiai dienai daugelį vietų išmokom rūpinti savo fizinę sveikatą. Tiesiog yra aišku, kad aš nuinu pas gydytoją, pasitikrinu ten taip toliau ir taip toliau. Yra kokia nors cmekas ir ten visi praeina ir viskas yra labai aišku.
Bet va ta psichologinė lygija, kaip aš reaguoju tam tikras reakcijas, ar nėra mano dabar gyvenime krizės, su kuria aš tvarkausi nedekvačiai, kad turiu per daug problemų, va čia jau kartais tikrai atsiranda ir tas toksai mūsų galbūt net ir bendruomenės atsainumas netgi kartais arba užsidarimas, na atsainumo gal ne, bet nežinomybė gal tokia labiau. Tai ir labai nupereisiu ir prie kito klausimo, kaip suprantat, kuom ta psichikos sveikata yra svarbi policijos bendruomenė. Nu, tokį akcentą užsidėkim. Kaip galvojat, kodėl policijos bendruomeniai, kuris sako, ar neginti, saugoti, padėti, turi patį savo tą pritaikyti dažniau. Man čia toks vadinat labai gražus gaunasi palyginimas. Na, mūsų viena iš pagrindinių funkcijų, turbūt ne viena iš pagrindinių, turbūt visiškai pagrindinė funkcija – teikti paslaugas. Teikti paslaugas savo klientą, mes prizumuojame, kad mūsų klientas yra ta žmogus, kuriam reikia pagalbos, paramos, patarimo. Ir natūralu, kad mūsų paslaugos gavėjas tikisi, kad jiem bus suteikta kvalifikuota, išsami, profesionali, adekvati jo problema paslauga. Tai šioj vietoj turbūt, jeigu mes niekada nesusimastysime apie savo žmogų, kuris teikia paslaugą, ne vien tik tai apie jo fizinius gebėjimus, tai matytas mūsų paslaugos, kaip davėjo toks imidžas, jis eina, nebūtų aukštumoje. Todėl vėlgi, apie ką mes kalbam, yra labai svarbu, kad mes viens kitą kažkiek tai stebėtumėme, matytumėme, vertintumėme, signalizuotumėme ir geriau patys savo bendruomenėje ištieskime ranką, išsispręskime tos klausimus, jeigu yra. Ir turbūt didesnė bėda būtų, jeigu jau mes kažko nematom ar matom, bet tylim ir mum išorė pradeda signalizuoti. Dėl vieno ar kito pareigūno, dėl galbūt neadekvataus elgesio. Dar prisiminkime dar labai svarbų dalyką, kuo mes skiriamės nuo kitų profesijų žmonių. Policijos pareigūnas yra ginkluotas žmogus. Ir neadekvatus situacijos įvertinimas gali šaukti negrįžtamas pasekmes. Jo, tai tas svarbumas, kad pirmas dalykas, kad sudėtinga paslauga teikia pas darbuotojas, ar ne, pareigūnas, ir kuris turi, ir tada, kad kitas, kaip jis pats savim pasirūpina. Kiek jisai turi pats resursų teikti po to tą paslaugą profesionaliai, kad tai yra visiškai normalu, kad gyvenimo etapuose gali kažkas labai keistis. Ne, tiesiog, nežinau, tai gali būti nesusiję būtinai su policijos darbu, bet gali būti šeimyninės, tai labai rimtos problemos ir jos gali daryti didžiulę, didžiulę įtaką. Mes visi esam žmonės, vis tiek kaip bebūtų, nesvarbu, kad daugelis ar ne, mūsų darbuotojų užsideda uniformą ir patampa pareigūnų, to ir tikimės ir tą tokį tikrai iš pareigūnų labai dažnai girdžiu, kad nu, aš kaip pareigūnas, tai aš negaliu, kaip aš kaip pareigūnas, tai man neleisti, aš kaip pareigūnas, tai neturėčiau. Ir visa tai yra labai gražu, nes jisai žino, ką jisai turėtų, kaip jisai galėtų ir panašiai. Bet už visos tos uniformos yra žmogus. Ir jisai turi jausmus, jisai turi tam tikrus išgyvenimus. Aš dar palyginsiu, kad kiekvieną žmogų veikia mėnulio pilnatis. Deja, taip yra. Kiekvieną iš mūsų, nors mes sakome, kad aš nepajaučiu savo pokyčio savo elgsenoje per pilnatį, tačiau nėra taip. Mėnulis veikia 100% visų žmonės dėl to, kad mūsų organizmas 70% yra sudarytas iš vandens. O mes žinome, ką mėnulis daro su vandeniu. Tai mūsų elgsena irgi lemia ir mūsų vidinė būsena, psichologinė būsena, psichinė būsena lemia aibę faktorių. Stresai darbe, namuose, materialiniai įvairūs nepritekliai, nelaimės, tragedijos, COVID-as. Irgi matyt, dar mokslininkai nėra atsakę į klausimus dėl ilgalaikio poveikio žmogaus psichikai, kiek COVID-as galbūt mums dar ateity sukels problemų, nors galbūt mes jo jau nebesirgsime, bet mes sirgome. Dar vienas dalykas, geopolitika, kurioje mes gyvename, nepaslaptis, kad mes turbūt ryte eidami praustis nešamės telefoną ir atsiverčiame pirmąsias žinutes, o kas naktį Ukrainoje nutiko. Ir vėl matome raketos, žūtis, panašiai ir panašiai.
na, vėlgi policijos vadovas ar policijos pareigūnas irgi ima telefoną, nešasi į tualetą ar vonę ir skaito suvestinės. Ir vėlgi tai viskas gula ant tavęs ir kad ir kokie mes tvirti atrodytumėme sau, bandytume įtikinti, kad manęs tai neveikia, veikia, veikia. Tai čia šioje vietoje va, taip svarbu, kad na, savo laikė būtų pagalba, parama, profilaktinė netgi. Nesvarbu, kad aš šiandien nejaučiu, bet man reikia profilaktikos, kad aš rytoj nejaučiau tą. Galbūt aš nejaučiu dabar savo kūnę, taip, iš kokių tai pojaučių, bet jie labai dažnai pasireiškia po to tokiu labai labai stipriu, nu, jau simptomatika, ar ne, tai kiek jau kalbama yra, kad, na, sako, pas gydytojus labai dažnai dabar ateina visos lygos nuo nervų, ne, nu, toks sako. Ir tame yra labai daug tiesos, nes įtampa, jinai nešiojama kūnė, ta įtampa daro tam tikrą įtaką visiems raumenim, kraujotaką ir panašiai. Na, ir mes iš to turim užsisuka sveikatos ratas, kuris jau nebėra tik tai psichologinis, kuris perina visiškai fizinį kūną ir daro ten labai didelius pokyčius. Ir tas tragedijas, kurias mes girdime, vaikų nuskandinimai, nužudimai, naujagimių, tai nepadaro žmonės, kurias kamuoja ilgalaikė psichinė liga ar nuo gimimo, tiesiog kažkas tai dedasi, kaupiasi ir vieną akimirką, na, nutinka kažkas nesuvokiamo. Tai va čia mūsų visų pareiga ar darbe, ar šeimoje, ar aplinkoje, na, matyti, kas vyksta, jau ne tik su tavim, tai mes būkime angelai sargai, galbūt labai ir verta ką tik praėjusios angelų sargų dienos proga pasakyti, kad mes būkime tais tikrais angelai sargai savo artimui, stebėkime, padėkime, viskada signalizuokime. Nes psichologė dar savo pasakyčiau, kad būkime angelai sargais patiems savo, kad ir save labai saugokim. Nes, nu, šiaip niekas kitas negali mumis taip gerai pasirūpinti, kaip mes galim pasirūpinti patys savim. Ir mokytis kiekvieną dieną atrasti tą būdą, kaip aš galiu savim pasirūpinti. Savo tikrai sveikata, tiek fizinė, tiek psichinė, nežinau, ir ten dar kažkaip būsena tiesiog. Gerai, kaip jūs rūpinate savo psichinę sveikatą? Norėtųsi daugiau rūpinti. Sąžiningai atsakysiu, norėtųsi atostogų normalių, norėtųsi kartais užrakinti darbinės problemas kabinete ir kartais raktą išmesti per langą. Na, norėtųsi naktimis sapnuoti spalvotus sapnus, pozityvius sapnus. Tai faktas, kad matyt to rūpėšio savimi pritrūksta. Na, matyt, čia yra ir objektyvios, ir subjektyvios turbūt priežastis. Nes visų darbų nenudirbsi, visų lygų nepersirksi, bet numatyt, gal mano kartos žmonės yra tokie, kad, na, jie eina, juda, bėga, kol gali, ir paskui dėja, kai nutinka vieną dieną kažkas tokio, ir paskui, jeigu dar tu gali pagalvoti, kodėl aš bėgau, kodėl aš nesustojau, kai organizmas signalizavo, tarp kitko, kiekviena liga yra savotiška reakcija organizmo į netinkamą tavo gyvenimo poelgį. Tu kažką per daug darai, tu savęs nemyli ir organizmas tau siunčia pozityvius signalus. Žmogau, sustok. Dabar aš siunčiu tau tokį išbandymą ten. Gripą, ten plaučių uždegimą. Ir jeigu tu nesustoji, tau... Tai va, tai mums čia irgi labai svarbu suvokti, kad kartais tas negalavimas kažkoks, tai galbūt Dievo atsiųstas signalas apie tai, kad tu žiūrėk, koreguok savo elgseną. Tai va, tai norisi tikrai išeiti į gryną orą, norisi rasti laiko savo, bent valandą laiko sporto klube, norisi pakeisti aplinką, susitikti su kitais žmonėmis ir galbūt pabėgti nuo temų apie karą, nuo temų apie problematiką organizacijoje. Norisi, reikia to, bet vat, matyt, kartais būnam tokie, kad nepakankamai save mylime. Jo, labai tokius gerus būdus įvardinot, ar ne, tai yra sportas, pasivaikščiojimas, laikas skirtas sau, bent valandos, buvimas tarp žmonių ir socializacija, bet nekalbėjimas apie problemas, o tiesiog dalinimasis gyvenimo tam tikrais dalykais. Na ir man atrodo, kad čia ir yra užakcentavimas, kad nuo to ir prasideda, kad aš tai galiu savo
Tai yra prabanga, jūs teisingai pasakėt, kad daugelis iš mūsų, ypatingai policijos bendruomeniai, patiria tą tokį, kad tai jau yra prabanga turėti laisvo laiko, vat būtent tokiem dalykam. Bet mes einam link to, mūsų organizacija, man atrodo, tikrai turi tų tokių pozityvių pokyčių, nes žmonės tikrai pradėjo apie tai kalbėtis. Tai mano kitas gal toksai vat, būtų klausimas jums, tai kaip atrodo vat, ta policija per, na, sakykime, 20 metų, ar keitėsi požiūris į psichikos sveikatą per tuos 20 metų, galim imti ir visus 30 netgi, jeigu imtume nuo nepriklausomybės, nes jūs turite tą patirtį. Aš tikrai sveikinu tos pokyčius, kurie įvykė policijos organizacijoje, kad mes supratome svarbą tokių pareigybių kaip psichologai. Ir tikrai žinau, kad sąžiningai nuoširdžiai, kai kurie, na dabar jau buvę policijos vadovai, galbūt ne aukščiausi, bet teritorinių įstaigų sakydavo taip, kad jeigu man būtų pasirinkimas ar turėti psichologą, ar ten veiklos pareigūną konkretų, sako, aš turbūt rinkčiau psichologą, nes tiem likusiem veiklos pareigūnam jis atneštų, na, ženklę pridėtinę vertę. Tai aš džiaugiuosi, kad iš tikrųjų istoriškai tie sprendimai gimė ir mes tikrai turime stiprią psichologų bendruomenę. Taip galime įvardinti, nes tai yra ne vienas, ne du žmonės. Taip, visas skyrius. Ir aš džiaugiuosi pokyčiais, kurie įvyko su mumis, kad mes, na, galbūt ne, dar turime tikrai rezervą nebijoti išsakyti, kad man reikia pagalbos, bet na, turbūt su kiekvienais metais ar ateinant naujai kartai, tas supratimas, kad mano sveikata ir psichinė sveikata, mano brangiausias turtas, ir aš nebijau apie tai kalbėti, nebijau sakyti, kad man reikia pagalbos iš šono, nes galbūt aš jau pats, na, nesu pajėgus iki galo sutvarkyti. Ir nebėra tų fobijų, kad nedaug dieve, jeigu aš prabilsiu apie savo galimus psichologinius, psichinius sutrikimus, kad tai man bus dėmė mano karjeroje, ar apskritai aš turėsiu palikti savo galbūt mėgiamą darbą, savo gyvenimo karjeros darbą. Tai požiūris keičiasi pačių darbuotojų. Ar jis pakankamai keičiasi? Na, matyt, turbūt ne, reikia irgi pripažinti. Tai čia turime visi suremti pečius ir pasakyti, kad jeigu tu jautiesi nekaip, šiandien galbūt nekaip jautiesi, nebijok apie tai pasakyti. Ir šalia tavęs esančiam žmogui, na, ypatingai vadovui, na, nereikia kažkaip tai, na, praignoruoti to dalyko, išties ranką. Nes jeigu tu šiandien ištiesi ranką, galbūt rytoj tau ištiesi ranką, kai tu susidursi su analogiška problema. Tai matyt, mes tikrai einam į priekį, na, važiuojame visų didesnių pagreičių. Žinoma, noris visada, kad tas kelias tiesesnis būtų ir na, greičiau pasiekti tam tikrus tikslus, dar labiau ambicingus. Bet čia yra ir visuomenės pokytis, viskas vyksta na, po trupučiuką, mes negalim irgi peršokti tam tikrų etapų. Tas priėmimas turi nu, tikrai per tą pasitikėjimą ateiti, nes tikrai buvo kontekstų policijai, aš pati dar tikrai nedirbau, bet tai, ką girdžiu iš pareigūnų, kada tikrai buvo na, stigmatizavimas, tas toksai tikrai, kad jeigu tu buvai pas psichologą, tai tau jau viskas kukų yra ir tave dabar jau atleis. Tai, pas psichologą tai nėra psichiatras, tai čia ir ne mes jau turim tą visų pirma atskirti. Galų gale nebūtina kreiptis į psichologą policijoje. Na tikrai galbūt nėra taip patogu kreiptis čia vietinį, nes aš, jo, bet yra privatus kabinetai, yra, nu, tikrai yra labai daug nemokamų paslaugų, kurios yra užtikrinamos tiesiog sveikatos apsaugos, tai kad tikrai turėti tą laisvę, kad aš tame nesu vienas, na, va, tas prieinamumas tos pagalbos. Taip kaip aš žinau, kad jeigu man reikia, nežinau, koja spauda, kreipsiuosi šeimos gydytoją, kad lygiai taip pat, kai aš jau nebesusitvarkau su krize, aš lygiai taip pat galiu kreiptis į šeimos gydytoją ir gauti tam tikrą psichologo pagalbą ir panašiai, tai kad tikrai tai na, tas toksai ir būtų. Aš matau pokytį, aš matau net ir keliarių metų pokytį, net būnant čia departamente matau pokytį tam tikrą, na, kad tas
prieinamumas, pavyzdžiui, kai aš pradėjau dirbti, sako, nu pas jus niekas neis, nu toks buvo bent jau, net iš bendruomenės. Šiai dienai mes turim visiškai ką kitą, aš kartais nelabai turiu laiko, kur įterpti klientų, nes tiesiog, na, yra toks poreikis, yra, nes tai nėra tik tai kalbama apie kažkokį, kad, o čia mano, tai yra santykių be galo daug problemų, na ir tai yra labai natūralus dalykas, žmonės turi šitos dalykus ir mes negalim visi būti santykių ekspertai, ar ne, bet irgi priklauso mūsų psichologinės sveikatai. Gerai. Na, tokį galbūt paskutinį netgi klausimą, bet tokį pasvajojimą ir paplanavimą galbūt netgi. Tai kaip įsivaizduojat, kaip atrodys policijos bendruomenė psichikos sveikata, na, per ateinančius, nežinau, sakykime, 10 metų, koks galėtų būti vykti pokytis? Aš labai tikiu mokslo žingsniais į priekį ir mokslo pažanga. Ir tikiu, kad sveikatos apsaugos sistema, mokslas irgi turi eiti 7 myliais žingsniais, galbūt dar greičiau nei dabar. Ir tie įrankiai, kurie šiuo metu Lietuvos policija pradeda naudoti, tokie kaip procesų robotizavimas, automatizavimas, dirbtinis intelektas, na, galbūt čia akcentuočiau dirbtinio intelekto svarbą, kad mums leistų, na, eliminuojant galbūt kartais ir žmogiškųjų faktorių, objektyviai signalizuoti apie mano artimą, apie mano kolegos, na, tam tikrus, galbūt jau neprasidedančius sveikatos sutrikimus, bet signalai, kad jie gali prasidėti. Taip, tendencija, kad štai kažkoks tai dirbtinis intelektas išdirba tam tikrą algoritmą ir mato, kad pokytis elgsenoje, pokytis bendravime, dirbtinis intelektas tą įžvelgia. Žmogus tarsi to nejaučia, bet dirbtinis intelektas signalizuoja ir sako, kad reikia čia ir dabar jau veikti. Čia ir dabar daryti kažką tai. Tai čia turbūt, na, labai svarbu, nes žmogiškasis faktorius, jisai tikrai nėra visagalis. Taip, tik tai tiek, kad čia labai tokį pajokausiu, kad yra kelios specialybės, kurių pasirodo, kad dirbtinis intelektas negalės perimti, tai pasirodo psichologų negalės perimti, nes vis tik tai empatijos dirbtiniam intelektui niekaip negalės įdėti, dar bent jau ateinančius, nežinau kiek čia tų metų, bet bent jau 50 sako, kad vis tik tai dar nesukurs šito dalyko, o vat, psichologo darbe tas labai būtinai yra. Tai aš džiaugiuosi dėl savo darbo vietos, mano darbo Tikrai vietos negresia nešims, bedarbystė. negresia bedarbystė. Jo, aš dar pridėčiau gal tokį vat pasvajojimą, kad tikrai atsirastų ta tokia laisvė kreiptis, na, laisvė kalbėti apie savo psichikos sveikatą, bet apie tą tokią nebūtinai, kad kažkas man yra blogai, bet kad aš tikrai darau prevenciją tam, Kad kuo man aš nebūtų užsiimu. blogai, kad Jo, man nebūtų kad blogai. aš nuolat rūpinuosi, taip kaip aš geriu vitaminus, taip aš darau relaksacijos pratimus arba kvėpavimus, ar ne? Ir vat, mes galime apie tai kalbėti bendruomenėje, tikrai, na, yra, mes stengiamės irgi paskatinti ir duoti tos įrankius. Kaip ir tą relaksaciją atlikti, kaip tos kvėpavimus, kaip pasirūpinti, kaip jeigu yra išsiblaškimas, ką daryti ir panašiai, kad tikrai tuo domėtis, kad tiek, kiek mes domimės daug kitų dalykų, kad šitas dalykas neliktų antram plane, kad, nu, tai ten tie psichologai su savo tom pozityviom idėjom, nu, tai jie ten visą laiką kitokie žmonės ar ten dar kažkas, kad tai irgi būtų tas toksai skatinimas paties savęs, kad, nu jo, bet tai būtinai yra, nuo to irgi prasideda mano gyvenimas, nu, yra viena iš tų dalių, kuri yra lygiai taip pat svarbi mano darbui. Nesvarbu, kad aš būsiu labai labai geras specialistas ir be galo geras tyrėjas, jeigu aš negalėsiu susikaupti, pavyzdžiui. Arba jeigu aš neišsimiegu gerai, tai aš nebebūsiu toks, nu, tiesiog geras. Na, tai bet kad tokių daug akcentų, kur būtų dedama vos, ne, nežinau, pajokausiu, kažkada mokyklose būdavo mankšta. Pas mus viena bandė kažkada dalyką, po to labai greitai tas dingo, nes tikriausiai atsibodo visiems, ir tokios iniciatyvos kartais dingsta. Tai aš tokį pasvajojimą turėčiau, kad pradėtumėm rytą, pavyzdžiui, nuo relaksacijos pratimų. Žinotumėm, kad ateinu į darbą, visų pirma, labai įsižeminu, padarau kažkokius pratimus ir tada pradedu dirbti. Na, čia tokia jau mano kaip psichologės būtų, aš pati to nedarau. Dar savo pavyzdį vieną, gal, vat, kokia sistema, kaip sistema turėtų veikti kažkada, na, masažo kabinete, reiškia, noriu paslaugos masažisto ir man užduoda klausimą, kuom skundžiatės? Mano atsakymas, niekuom. Tai ką jūs čia darot? Sakau, aš čia tam, kad man neskaudėtų,
kad aš niekada nesiskųsčiau ir niekada pas jūs net važiuočiau post factum. Tai vat norėtųsi, kad tokia sistema veiktų pas mus visur. Nebijotumėme eiti, sakyti, man reikia kažkokios paslaugos, ne tam, kad jau aš kažką jaučiu, bet tam, kad ateity, na, nejaučiau. Ačiū Jums labiau už skirtą laiką, ačiū už tai, kad pasidalinot savo idėjom. Skatinsim dažnesnius tokius pokalbius, galbūt prie šitą kėdę pasikviesiu ir kažką kitą. Tai ačiū, gražios tada šiandienos to šventės ir linkiu lygiai tą pačią bendruomenį atkreipti dėmesį ir bendrauti apie tai, kalbėtis. Ja, būkime savo šeimininkais savo kūnui, būkime savo reiklus ir būkime atsakingi, nes geriausias dalykas, kuris gali su mumis nutikti, rūpinti savim nuolat 24 valandas per parą.